Buvau kine. I am your father. Buvau kine. Go! Power Hit Radio eteryje rubrika Buvau kine ir šiandien mes kalbam apie biografinius filmus, kurie yra sukurti apie žmones, kurie dar vis yra gyvi, kaip dažniausiai paminklai statomi tiems, kurie jau mūsų žemė nebevaikšto, filmai kuriami apie tos, kurie kažkada kažką sukūrė, kažkada kažką padarė, tai dabar pakalbėkim apie realių metų gyvenančių žmones ir jiems kuriamus filmus. Prie mūsų prisijungė Vainius, labas Vainiu. Labas. Kaip tavo kino savaitė prabėgo? Na taip, vidutiniškai, taip su šiltu oru galima sakyti. Nebuvai kine iš vis? Buvau, mačiau tylos muziką. O? Tai čia kaip ir susijęs su šio savaitės temą. Taip, mes visi trys esame tai šitą filmą, tai labai, labai smagu. Nu, tai be galo įdomus filmas, galbūt pradžia netokia, tarkim, džiuginanti vaidybinė prasme, ne, nes man taip pat atvirai pasakius buvo beprotiškai sunku klausyti italų kalbančių angliškai. Taip, mes su Raimiu prieš eterį diskutavom, kodėl šitas filmas yra ne italų kalba, ko labai trūko ir... Galbūt autentiškumo iš tiesų daugiau buvo šitam filmui, jeigu jisai būtų buvęs italų kalba, ja. Po to tik tai jau persijungė į anglų kalbą. Kai viskas tenais, tos senos moterėlės, italės, ar ten auklės, kurios vos prašneka angliškai, vis tiek kalbėjo angliškai, tai iš tikrųjų buvo sunku klausyti. Angliški žodžiai vartojami tokie labai paprasti, nesudėtingi. Taip. Bet iš tikrųjų, kai persiverčia filmas į antrą pusę, jeigu jau iškinti iki to ir iškinti tikrai verta, tai buvo šiaip įdomu ir jautru ir tikrai įspūdinga istorija apie žmogų, kuris vis dar gyvas, vis dar stebina scenos 60 metų greit bus jam. Nu, šiemet ir bus. Šiemet. Ir tai garbė ir sukurtas filmas apie Andrea Bocelli. No, tai tikrai istorija įdomi ir verta dėmesio. Atmetus ten kelis jo epizodus, vaidybos, Ir šiaip ten montažo galbūt, tai tikrai filmas vertas jūsų dėmesio. Tikrai. Ir ypatingai, jeigu mėgsta tą muziką, ir operinę muziką, ir Bocellis ką dainuoja, tai ten... Ir nebereikia knygų skaityti ir interneto naršyti, kas tas Bocellis ir kaip iš jie gyveno ir kaip pasiekė savo, ar ne? Jo. Viskas labai puikiai išdėstyta tam filme. Va, na ir daugiau, jeigu taip iš premierinių filmų kalbant, tai daugiau kaip ir ne, bet dar vis tiek teko pasižiūrėti tos, nu, pasidžiaugti dar, kad superherojus. Pasakyk. Keršitais pasižiūrėjai, Marvel priklausomybė sergant Vainius. Gerai, tai mes šiandien apie biografinius filmus, kurie yra kuriami apie žmonės, kurie vis dar yra gyvi. Šiaip, biografiniai filmai yra jūsų mėgstamas žanras? Man patinka asmeniškai, iš tiesų tu sužinai tiek apie žmogų, tiek apie problematiką, dėl, sakykim, kurią jisai atstovavo arba dėl kurios buvo sukurtas filmas. Ir man tai yra vieni įdomiausių filmų iš tiesų. Man turbūt, aš sakyčiau, priklausomai turbūt nuo temos, nes... Bet vėlgi tai negali būti kaip absoliutus dalykas pasakytas, dėl to, kad lygiai taip pat aš esu Tonė, kuri buvo čia gruodžio mėnesį ir nerodė. Taip. Tai tas filmas, jisai manęs visiškai netraukė, bet aš jį nuėjęs absoliučiai nepasigailėjau, nes buvo be galo geras, labai puikiai sukurtas filmas. Labai puikiai sukurtas filmas, iš tiesų, kad ir Dexterio Fletcherio režisuotas serialis Edis apie sportininką Minedą, pavadinkim taip, kuris turėjo tikslą nuo vaikystės pakliūti į olimpines žaidynės. Na, ir vienintelis būdas pakliūti buvo tas nuo tramplino čiuožėjas, nes anglai tokio neturėjo. Na, jisai šiaip netaip nučiuožė, vos neužsimušė, aišku, bet filmas nuostabus, tiek pozityvo ir geros energijos jame, kad tu jį žiūri antrą, trečią kartą ir vis tiek šypsena veidė yra. Klausytokai, jeigu jūs turit ką pasakyti, aš net neabejoju, tai galit paskambinti mums į studiją telefonu 85-203-0290. Mes jums padovanosim ir du bilietus į kiną, galėsit nueit pasižiūrėti, ar tai tylos muzikos apie Andrea Bocelli filmą, ar tuos pačius keršytojus, jei dar nematėt, galėsit rinktis bet kokį filmą multikino kino teatre. Tai laukiam jūsų skambučių 85-203-0290, pasakykit, koks jūsų nuomonė yra geriausia. Kas jums biografinis filmas apie kažkokį tai žmogų, personą ir mes jūsų mielai išklausysim. Tai pirmą skambutį priėmėm ir po to pratęsim mūsų diskusiją. Užsivilkit ant savo ausų ausinės, kad galėtume išnekėti. Opa. Alio.
Alio. Taip, klausau. Labas, kuo vardu? Donatas. Donatai, koks yra tavo nuomonė geriausias filmas biografinis? Beautiful Mind, nuostabusis protas, Russell Crowe. Ok, matėt? Taip, labai geras filmas. Ok, ačiū tau už skambutį, iki. Mes pratęsim diskusiją ir su klausytojais, ir jeigu parašysit laišką iš mūsų puslapio internete powerhitradio.lt, po to jau vienam iš jūsų už pasiūlymą tuos bilietus ir padovanosim. Gerai, biografiniai filmai. Apie žmonės, kurie vis dar vaikšto mūsų žemė, vis dar nemirė, ką jūs galėtumėte išskirti ir kokius filmus jūs esat matę? Man vienas irgi įstrigęs labiausiai filmų Wall Street'o vilkas apie sukčių, Belfortą ir akcijų biržą ir taip toliau, kaip viskas kilo, krito ir taip toliau. DiCaprio'us tenai nerealus. Aš tikrai šitą filmą buvau praleidęs, kai jis tik tai pasirodė ir pamačiau jį gal po pusės metų tik tai. Taip, kažkodėl, nežinau, kaip taip atsitiko, bet praėjo pusę metų po jo premjeros ir aš tik tada jį išvydau. Nu, žinokit, tai galėjau džiaugtis, kad buvau vienas iš tų, kuriam dar liko tas malonumas. Taip, tai iš tiesų malonu atrast tokius filmus, kad ir vėliau, ir taip netikėtai gauti gerą produktą. Žinau, kad aš labai nenorėjau žiūrėti tą filmą, nežinau kodėl, bet visiškai manęs jo netraukė ir mane draugai kalbėjo nueiti ir aš žinau, kad aš jiems sakiau, nu dieve, aš toks pavargęs esu, nenoriu aš niekur eiti ir žinau, kad ten ketvirtadienis jau į savaitės galą, po darbų, visas nusikalęs ir kalbėjo ir dar jo labiau, kad 3 valandos. Ilgas jisai labai taip. Ir aš pražiūrėjau net nepakrutėjęs ir visą laiką akim išplėstom, tai buvo tiesiog nepriekaištingai sukurtas filmas. Tikrai, ir visi aktoriai puikiai vaidino, ir Scorsese puikiausiai surežisavo tą darbą. Tai buvo labai labai geras darbas. Taip, ir tame filme, man atrodo, aš pirmą kartą pamačiau Margot Robbie. Na, tai čia visi turbūt pamatė. Dar vieną naują meilę. Ok, vienas klausytojas parašė Steve Jobso filmas, kuris 2015 metais buvo sukurtas. Sako, man jisai vienas iš reikšmingiausių ir vienas iš įdomiausių. Geras iš tiesų filmas, ar ne apie Steve Jobso? Čia buvo apie kurį? 2015 kurį? Rašo. Tai turbūt čia tas... Jobs. Steve Jobs. Buvo Jobs ir Steve Jobs. Jo, tai du skirtingi filmai. Vienas su Kučeriu, kitas su Fassbenderiu. Tai turbūt kalba apie Fassbenderį. Nežinau, to, kad, gali patikslint klausytojas Marius, jeigu dar gali parašyti, tai parašyk apie kurį. Aš esu praktiškai tikras, kad jeigu patiko, tai apie tą su Fassbenderiu. Bet tas tikrai geras filmas buvo, bet jisai buvo labai neįvertintas, iš tikrųjų. Tarsi įvertintas kritikų, bet žiūrovų ne. Galbūt dėl to, kad prieš tai žiūrovai ėjo į tą su Kučeriu filmą ir buvo pakankamai smarkiai nusivylę. Nusivylę, ne? Jo, tas Jobs vadinasi. Tai šitas. Dar vienas filmas, kurio mes dar nepaminėjom, apie šių laikų legendas ir ypatingai, kas yra susijęs su naujosiam technologijom, tai yra socialinis tinklas. Taip. Dabar aš nenoriu susivelti kaip senatoriai Amerikos. Zuckerbergą, taip. Tai apie jį ir apie jo istoriją ir to socialinio tinklo mūsų dabar labai mylimo ir niekaip neatskirimo mūsų gyvenimo. Gana senas filmas, ar ne? 12 man atrodo. 12 metų, ar ne? Jo. Buvo rodomas tada. Gerai, pereikim nuo šitų technologinių žmonių prie kitų asmenybių. Prie paprastų žmonių, paprastų pavyzdžiui. Žmonių. Taip. Ir aš atradau, irgi čia perbėgau akim per biografinius visus filmus, ir radau 2000 metų filmą, kuris iš tiesų man labai labai patiko. Erina Brokovič. Tai yra, vėlgi, reali asmenybė, kuri leidosi į teisinius procesus prieš įmonę, kuri jos teigimu nuodijo žmonės. Tai yra, kūrė kažkokios tai produktus, aš dabar jau neprisiminsiu tiksliai, kaip ten viskas buvo, ką jie ten darė ir taip toliau, bet jinai tiesiog išstojo kaip paprastas žmogeliukas piliečių teisės atstovauti. Na ir įmonė su savo visais pinigais ją bandė ten uždaužyti. Kaip filmas vadinasi? Erina Brokovič. Taip, su Julia Roberts. O, visai verta, manau, pasižiūrėti. Visai netrukus po vieno kūrinio grįžim, padarom trumpą pertrauką, pratęsim temą apie biografinius filmus. Kol groja eteryje muzika, užsukite į mūsų puslapį powerhitradio.lt. Parašykit laišką, koks jums yra geriausias biografinis filmas ir vienam iš jūsų jo visai netrukus padovanosim 2 bilietus į kiną. Buvau kine. I am your father. Buvau kine.
Rubrika Buvau Power Hit Radio eteryje, buvau kine ir vienam iš jūsų mes padovanosim visai netrukus du bilietus į kino teatrą. Ką jums reikia padaryti, tai yra nukeliauti mūsų puslapį internete powerhitradio.lt ir parašyti man žinutę, kas jūsų nuomonė, koks yra jūsų nuomonė geriausias biografinis filmas apie gyvą žmogų. Pabrėžkim šitą, turim dar vieną skambutį, tai prieš tęsiant pokalbį. Alio. Alio. Alio, ko vardu? Durant. Artūrai, koks yra geriausias tavo nuomonė biografinis filmas apie gyvą žmogų? Jeigu gerai atsimenu pavadinimą, tai būtų programa apie Lance Armstrongą. A, apie Lance Armstrongą, ne? Esat matę šitą filmą? Ne, ne. Neteko. Okei, okay, Artūrai, mes pasižymim tavo variantą. Ačiū tau. Iki. Lauksim ir toliau skambučių studiją 85 203 0290, arba laišką galit parašyti iš mūsų puslapio internete powerhitradio.lt. Taip, pasirodo, dar yra tokių filmų, kurių esame nematę, ne? Jo, Mindaugas čia parašė, įstrigo filmas apie Nikola Tesla, bet mes kalbam, čia labai senas filmas, 80-ųjų net, ir mes kalbam apie filmus, kurie bus, kurie yra sukurti apie gyvą žmogų, arba bent jau kai tas žmogus buvo gyvas ir tas, žmogus, ir tas filmas tuo metu pasirodė. Mm-hmm. Tai tęsiant mūsų temą, kokie dar yra jūsų išskiriami filmai? Aš užsirašiau dar lenktynės apie Nicky Lauda ir Jamesą Huntą. Mm-hmm. Čia prieš 4 gal metus buvo šis... Man atrodo, kad buvo 13-14 metų. Nu, nesvarbu. Vis tiek, tai, iš tiesų apie formulės... Su Toru. apie formulę vienas ten 70-ais kažkuriais metais. Iš tiesų vyko tarp šių dviejų lenktynininkų intensyvos kovos ir ten labai gerai atvaizduota buvo. Okay. Taip, tai yra dar tokie du filmai, turbūt galima padėti. Ne vienas šiaip dokumentinis filmas apie juos yra sukurtas, apie tos du žmonės, kurie yra šių laikų turbūt slaptų informacijų nutekintojai pagrindiniai. Tai yra pirmoji, yra Wikileaksų įkūrėjo ir dar vis dar besislepiančio ten vienoje iš ambasadų, dabar neatsimenu kurioje. Ne, Assange'as, Julianas Assange'as, kurio filmas buvo penktoji valdžia. O bet būtent kitas, tai buvo apie Snowden'ą filmas, bet tik neatsimenu, taip ir vadinasi. Taip ir vadinasi. Taip, taip, taip. Tai vat tas, kuris dabar Rusijoje slepiasi. Apie tokius pabėgėlius savotiškus, besislapstančius žmonės. Tai ir savotiškai jų istorijos yra įdomios ir taip pat įtraukiančios, ypatingai tiem, kas domisi informacijos, susijęs su žvalgyba, su visu informacijos atskleidimu ir panašiai. Tai va, ir ta pati aštonė, kuri visai neseniai pasirodys, buvo kine. Taip, ir yra filmas apie paprastą žmogeliuką. Liūtas. Liūtas? Kas taip, tai per filmas? Tai tikrai istorija paremtas filmas apie iš Indijos kilusį vaiką, kuris pasiklydo traukinių stotyje, įsėdė su broliu ir buvo užaugintas Australijoje, įvaikintas. Ir jisai po to bandė prisiminti, iš kokio kaimo jisai kilęs, o jam buvo 4 metai. Ir ieškojo namų ir jisai šiaip netaip juos surado. Okay. Tai buvo šventė visam kaimui ir jis rado savo mamą, o brolius, su kuriuo jisai sėdo į traukinį, žuvo dėje. Ok, tai filmas vadinasi Liūtas, ar ne? Liūtas. Tau neteko matyti? Ne, neteko. Tu turėsi šių metų pradžioj, man atrodo, buvo. Ne šių pradžių. Praėjusių metų. Taip. Jo, kažkaip praleidau prokis. Ieškok. Ieškosiu. Ir dar vienas turbūt, kurio nepaminėjau, dabar jau to žmogaus gyvo kaip ir nėra, bet tuo metu dar kaip išėjo filmas visai buvo, tai man turbūt labai... Gerai, skaitas. Kas? Skaitosi, reiškia. Nu, skaitosi. Na jo, apie Steve Jobsą kalbėjom, tai reiškia skaitosi. Tai man iš tikrųjų labai didelį įspūdį palikęs ir be galo sugraudinęs ir sujaudinęs visas tas film, visa ta istorija savo, tai buvo visko teorija apie Stephen Hawkingą. Okay. Buvo bene, ir šiaip buvo labai gerai įvertintas filmas, bet kartu ir man tai vienas iš favoritų. Buvau kine. I am your father.